jaunuoliai eko karta vadinami. Eko karta. Jo, tai iš principo tai čia kilęs iš jaunimo iniciatyvos visas projektas ir vat mes subūrę jaunimą vykdom tokias skirtingus renginius. Tai vat vienas čia yra Vilnelės valymas, paskui visus pasimsim į Belmontą, ten maitinsim ekologišką virtuvę. Ir muselinę, aišku, kaip pagavai paleis principą propaguosim. Tai dabar trumpai tada apie programą. Tai Vilnelę valysim dviem ruožais, tai yra žemyn upę ir į viršų. Žemyn vadas yra Daivas, tas karbonuotas, gražus, jaunas vaikinas. Jo paleisim pačius stipriausius, kadangi ten yra labai aukšta žolė ir ten labai sunku praeiti ir pagrindė šiukšlės bus pačioj Vilnelėj. Tai tas, kas su botais arba tas, kas su brytkeliu. Aukštyn vadas yra Šarūnas, ten Šarūnas ir Rokas pagalbininkas. Visi turit maišus, visi turit pirštinės, jeigu neturit, dar priemonių yra ten, patarčiau pasiimti kaip minimum po 5 maišus. Jeigu neturit kur įsidėti, tai šalia turėkit draugą su kuprinė, kuris turi kur įsidėti. Šit musė, papasako, ką pameškėliuoja, sugavęs. Išlių. Nu, įmamų tokių. Kiek didžiausia? 34. Nu, paragavai bent vieną. Griekas, klausyk, vaikui. Nu, tėvai jau žinai, pats paleidinėko jau vaikui tai. Matas filmą. Mamoms linkėjau. Mama! Mačiute. Gelbės man. Mes einam irgi ieškoti. Ketvirti metai vyksta šita talka. Pakankamai daug surinkta buvo per pirmus kartus, nes tikrai užteršta upė. Nors iš kitos pusės upė miesto ribose, tai gal dėl to. Iš kitos pusės, nežiūrint į tai, kad miesto ribose vis tiek jinai pakankamai laukinė yra. Graži upė. Atsargiai, niekas klopčiai įsimaudo. Rimvidai, daugiau prašom pas tramvajas sąlygas. Keliaujam į viršų. Ai, Rimvidai, čia tavo maišas, paimk. Eini. Nieko, kol žemės išnyksiu. Sveika, dyzelė. Vitaminai. Nu, keliaujam, vaikai. Oi, jau auga. Žinau. Taigi bauda. Žiūrėk pirštelius į vietą. Mama ir man ir tau galime duos abiem. O dabar ateik pasakyti savo vardą. Sakyk, aš Jogailė Kestenytė. Jogailė Kestenytė. Mama pasakyti. 4. Sakyk, Bus 5 greitai. Greitai bus 5. Nu va. Ir iš kur atsirado talkoj? Iš čia pat, iš Vilniaus. O kas jūs pakvietė, kaip susižinojot? Na, draugai. Draugai. Elektroninės žinutės. Informacija sklinda ir nutarėm padirbėti. O čia broliukas, ne? Čia Kristijonas. Kristijonai, kiek tau metų? Man 8.
8. Nu, šaunuolis. Palauk, dar aš tada ir tave nupaveiksiu. Mama Eglė. O mama Eglė. Dar pavardės iki pakartokite, aiškiai, kada. Na, Kestenienė. Kestenienė. Nes nedaug dievė paskiau kaip iškreipai žmogus, žinai, įsižeidžia. Čia mus dabar. Aš taip, Žaliasis pasaulis ir žurnalas Meškeriotojas. Meškeriotojas. Taip. Einam, vaikai. O su musaininkais mes, matai, senai draugaujam jau. Nu, kad ten sakė, Jankauskas jau iki bepratinės, pakėlė kainas. Sakiau, vadinasi, ne. Čia jau yra kolektyvo išvažiavimo. Klausimasi. Sunkau šiukšlės, galvoje jisai ant tokį ratą, kur buvo daug šiukšlės, jisai paslydė ir nukito į upę. Ai, tai visas šlapės dabar esi. Visas kelnes. Kelnes. O da batai. Ir batai? Būčiau padavęs, nebūčiau padavęs ranką, būtų nuskendęs. Ką sakytų mano mama? Jeigu tu vašėm! Vašė tą šiubrydą vyrą! Nebūčiau padavęs ranką, būtų nuskendęs. Nu va, tu paliko į vandenį ir paslyko. Reikia paeiti. Nu, kur toliau, va ten pro medžius gal bandam. Eini šalia mane. Jau užteks. Susimaudėsi iki? Tai jau 3 beveik išsimaudė. Tiesiog tai jas būtų taip. Nu, brau. Sveikinkit.